Sveiki visi. Labas, mam. Labas vakaras. Ką gaminsime šioje serijoje? Šiandien tavo kainį padarysiu virtus varškėčius. Ir kokių ingredientų jiems paruošti reikės? Reikės varškės, kiaušinio, cukraus, druskos, miltų ir krakmolo. Čia toks pilnas šaukštelis Ir yra. sviesto. Taip, sviesto. Įberėme cukraus. Tai gal prašnekėkime, kiek čia turim varškės. Čia yra dvi tokios pakuotės. 360. Taip, 360 gramų, tai 180. Kiek maždaug cukraus? Tai vienam tam blokeliui varškės, vienas šaukštelis. Šiek tiek druskos. Taip, čia sumirensim tą krakmoliuką, čia visai nedaug. Krakmolo čia apie šaukštelis, tai vienam varškės blokeliui pusę šaukštelio. Ir pusę kiaušinio vienam blokeliui. Viską gerai išmaišome. Įberėme miltų. Tai kiek čia maždaug tų miltų reikia įberti, no? Geras stiklinė čia matyti. Tai maždaug po pusę stiklinės vienam tam varškės blokeliui. Tuo išminkysiu ir matysiu. Štai kaip turi atrodyti iškočiota tešla. Taip, tai ką čia dabar padarome? Šiek tiek užpilame miltų ant... Tos, dėsiu čia tos. Ai, tai čia jau dėsi paruoštus, ar ne? Taip, savo produkciją. Taip. Tai atgnybėme tam mažesnį tokį gabalėlį tešlos ir išvoliojame, tokį padarom cilindriuką, makaroną tokį ilgą, ar ne? Ir supjaustome tokiais mažais gabalėliais. Ir sudedame į lėkštelę. Kol mums ruošia varškėčius, užviriname vandenį. Vanduo jau užvirė, dabar įbersime šiek tiek druskos ir suberiame varškėčius. Kiek jie laiko maždaug virs? Labai greitai čia. Maždaug, porą minučių. Porą minučių, tai čia, manau, kai užvirs, tai čia greitai. Tai varškėčius šiek tiek dar pavirsime užvirus vandenį. Varškėčiai pradėjo kilti į viršų, bet tai nereiškia, kad jau baigti. Reikia, kad jau užvirtų. Taip. Tai užvirė ir dar truputėlį palaikyti. Taip, dabar paruošime padažą. Padažas, sviestą išlydysi, vai bus padažas tavo. Taip, buvo labai paprastas padažiukas. Va, jau visai. Gerai, išjungiu. Jau va tie virtiniai. Išjung, žiūrėk. Gerai, varškėčiai pradėjo jau lipti, oi, bėga. Biškį pribėginau. Va, blogas. Sargas. Gerai. Padažas taip pat įsilydė. Sudedam varškėčius. Visų nedėk už tau. Ne, man užtenka jau. Gerai, ačiū. Užpilame padažą. Va, štai kaip atrodo puikiai. Va, pasižiūrėkit. Gal sakys žmonės, paskui dar čia pasakys. Dabar, aišku, paragauti. Labai skanus buvo varškėčiai. Gerai, kad Tai ačiū už pagavinimą. prašom, kad gera vakarinė tau tiks. Taip, tikrai tiks. Tai norėčiau padėkoti žiūrovams už peržiūrą, žinoma, už subscribimą, už laikinimą ir už komentarimą. Ir taip pat, na tikrai smagu, kad vis daugėja žiūrovų. Tai ačiū Jums ir susitikime kitą kartą. Iki. Iki. Kokybiškai, man.